Vilkijos PSPC direktoriaus vardu sveikinam jūs su atėjančiom šventėm ir tokį nedidelį suvenyrą. Ačiū. Gerai, pasidėsit šventėm žvakutę. Ačiū, ačiū. Man tai pabučia mano daktarėlį brangiausia. Nu, o mes sveikinam ir linkim, kad sveikata būtų gera, kad jūs turėtumėte energijos, toliau būtumėt reikalingas savo anūkams, kad juos saugojat, globojat ir kad mes stengsimės irgi, nu, kiek įmanoma dažniau lankyti, bet kad ir nereikėtų mūsų geros sveikatos ir, ačiū, ir laimingai ačiū, tada. Ačiū, daktarėlė, ačiū. Aš jums stiprybės palinkysiu labai. Ačiū, ačiū, ačiū. Ačiū visiems, ačiū visiems.